Labas rytas, aš jau keli, ten kur taip gražu yra pakrantė, tai realiai kai grįžinėsiu turėtų kas rytą panašus vaizdai būt. Miegojau tenai, kur realiai tokia kaip būna tos stovyklavietės irgi poilsio vietos tų šitų piligrimų. Tai nieko ir nenufilmavau, nes atsikėliau kažkaip anksti, dar buvo tamsu, išvažiavau tiesiai į kelią ir minu toliau. Tai va, tai iki miestelio, čia pestieji, čia aš. Sutikau 3 kol kas, irgi labai ankstyvi buvo, bet aš jau juos aplinkiau. Tai va, tai aišku, nesinorėjau važiuoti tokiu keliu. Dar naktį laukau dar ryte laukau, bet nesulaukau, išužavau. Bet jau švinta, jau gerai, jau matausi ir aš mašinam. Tiesą pasakius, dabar kelias jau kokius 20 km nuo Leon eina tiesiai ir ganėtinai judrus eismas čionai. Tai toks vienas iš pastebėjimų, tikrai. O tenai autostrada yra, tai va, bet čia realiai fūros reisuoja. Proviau čia kavytės degaliniai, roko muzika groja. Pusrytukai pas ispanus būna, spurgytės, keksiukai, kruasanų irgi yra, su šokoladu arba paprastų. Plius minus ir tas jų tortilijo bulvių visada irgi visada už stiklo stovi. Tai va, dar vienas piligrimas eina. Tai va, varam ir mes. Judam toliau, šiandien reikia artėti, kuo arčiau link Santiago. Nu va, vėl viršūnė, vėl buvo žvirkelis, bet dabar taip tiesiai, kaip matom, kalnai laukia, prasidės už šito miesto. O iš čia gerai viskas matas. Ten pakrantė, ten aukštesni kalnai, o man taip tiesiai. Ir aiškės teks kirst. Svarbu, kelias būtų padorus. Tada bus viskas gerai. Nuleidžiamės. Bet šiandien vis tiek norėčiau pasiekti Ponferradą šitą, ten štampuką gaut. Rodo 4 valandas, nu tai apie 6, dabar 8 ryto, tai manau, ten varom, kertam kalnus ir tada montuosim video, tada toliau jau. Tai va, vietinio miestuko gatvelė paukščių kiek, dabar plus 15, tai naktį turbūt buvo net ir 10 kokį laipsnių, buvo šalčiau, būna taip momentais išeina tarp kažkur 3-5 ryto, tai va, bet iki 12 tai tikrai šilta būna, iki 2 nakties šilta būna, praktiškai po to nuo ryto realiai jau pradeda šilti tas oras. Šiaip maršrute nemažai upelių, bet šiaip gylio tai nėra. Ir čia man nėra. Nu dabar į Astorgą katorgą. Tai va, pravažiuosim ją. Va, kaip atrodo iš paukščių skrydžio šitas miestas. O, čia bėgiai. Tai tiltukas per geležinkelį. Šiaip va, daug irgi gyvūnų Ispanijai. Ir šunų, labai daug šunų, žmonių su šunim, bet tie šunys ištisai ūkauja, lo ir panašiai. Tai net kai eini apsisrendi kažkur šalia gyvenvietės nakvynės vietą, irgi jie ištisai ten duodas. Tas šiek tiek erzina išties. Ir daug nepririštų palaidų, puola, jie ten tave žodžia. Toksai kažkoks, nežinau, balaganas. Va, jei girdysi su šunim, ką turėjau omeny ir ištisai, žinokit, kasdien, kiekvieną rytą, vakarą ar dieną.
turėtų girdėtis. Irgi kiekvieną miestelį po piligrimo statulą. Ir ne po vieną, po daugiau. Aš viską nesufilmuoju. Aš nustepčiau, jeigu kažkuriam nebūtų. Tai va. Nu va, katorgos. Gerai, o ką? Šito miestelio centras. Rytas. Tuštoka. Tuščia dar. Dar pats rytas. O, sena. Šiaip dar mėgsta ispanai antikvarus, keramika populiaru tikrai, jo, tokie dar dalykai. Nu jo, į pilis, ant kalno. Nu, ispanų bažnyčios įspūdingos. Dar kažkas nematyti. Ta. Labai įdomi. Turim 30, prasideda žirkeliukas, tai geriausiai jisai tęsis per visą šitą kalnų perėją. Šiaip šalia eina irgi autostrada, bet matysim. Žodžiu, šilta, reikia varyti. Startuojam. Dabar 30 km jau turim, šiaip gana normaliai sekėsi iki dabar, dabar prasidės, man atrodo, kilimas šiek tiek, tai turbūt išvargins. Kalnų miestelis. Tokių iškabų visada pilna. Tikės ir matau. Hola! Va, kokios lasdės. Pardavinė. Šiaip daug kas su medinio lasdom eina. Čiau! Čiau, Almeri! Adios, amigos! Adios! Adios con el corazón! Matomai prasidūrė padanga. Reik paklausti. Hi! Do you need help? Some help? Any tools? No vas a poder hacer nada. Gracias de todas maneras. Es que no pinché. Yeah. Pinché aquí. Ah. Y esta no entra. Demasiado gruesa. Yeah. Oh. Didesnas tas angles. Ojo. Pero gracias. Roger tas. Ventilės ir turi jis atsarginį, bet tas per storą žodžiu ant šito ratą jo ten žodžio, jisai ten su tuo graštu bando kažką padaryti, praplatinti. Realiai aš tai turiu ir peilį ir šiaip dar kitų dalykų pats atsisakė, tai ir išvažiavau, nu, kaip nori. Jau šičia aukštai sukilimas, kur
Jau visa gatvė, visas kaimas vienodai atrodo. Visas kaimas toksai pat. Visos gatvelės skirs gatvė irgi. Dar vienas dalykas, pavyzdžiui, kiekvienoj tokioj parduotuvėlėj skirias labai kriauktyčių kainos, suvenyrų, maisto kainos. Tai praktiškai visada galima uždėlėsti šiek tiek ir nusipirkti vėliau. Ir pigiau visada reikia pasižiūrėti. Ir kai kuriuose jo, kai kur grinais, kai kur kortelė. Tai daugmaž daugumoje galima kortelę, bet va šitam kaimuke buvo keliose negalima. Ir tik tai va šitoj buvo galima kortelę. Ir kas mane nustebino, būtent šitoj parduotuvėlėj, net padangų kamerų yra, ta prasme, visokių tokių smulkių dalykėlių, kurių gali prireikti va žygiuojant ar važiuojant dviračių ir panašiai. Gal kas nei vienoj prieš tai aš nemačiau tokių dalykų, tai... Tokio, o šitai, nice. Taip atrodo Ispanijos kalnai, bent šitoj daly. Taigi miestelė ir iš miestelio visada dabar kažkaip keli įvažiavimas, išvažiavimas tokiu maždaug ta keliu. Kartais būna jau asfaltas. Ir tada susiseina vėl į vieną, kur mašinos važiuoja. Ir šalia pėstieji gali. Tai va, bet dabar visą laikį kalną, tikriausiai iki ten. Ispanijos kalniukas 7-8, ilga čia perėjukė. Čia šone eina pėstieji. Nu, aš ten realiai smėlis patikrinau, haikinčiau vėl, tai čia ant kelio. Vis tiek šalia takai eina. Kaip aš tos pasivijau, tai neįsivaizduoju. Hola. Opa. Hola. Hola, buenas. Buenas. Aplenkiu. O, kiek palikalo. Pagaliau visą rytą kilo. Nu, čia ir kitų dviratininkų yra, mačiau, tiesa daiktais irgi mynė. 1504 metrai, visai nebloga kalnų perėjo Ispanijai. Aš tikiu, kad yra aukštesnių dar tenai. Kas atšaukauja? Ispanai. Tai va, tai nice, iškylam, dabar leisimės. Smagu, kad kamino kelias veda irgi į kalnus. Nu, kur gali pamatyti vaizdą, nes pavyzdžiui, kai buvau pirmoje, antroje dienoje, visur stojo medžiai, nes aš buvau giliai miške. O dabar toksai kelias buvo, kad tu gali matyti vaizdus, tai tas yra smagu. Tai va, tai futkite ir leisimės. Pavyzdžiui, pėstieji leidžiasi, nu jie irgi šiek tiek mato, bet jie labiau slepiasi į mišką. Aš dabar varau jau asfaltu, čia labai gražu visur, tai reikia išnaudoti progą. Ten va visi galingi kalniukai matas čia. Nuleidžiamės. Geras ant kalno yra vėliavėlės. Kaip čia fanai padaryti viskas. Lietuvos nematau. Čia dar sukelimas nesibaigė. Dar mynėm kalną, buvo greitis 5, vienu momentu dabar
Na blogai, 15 gal jau leidžiamės, nesupranta. Kaip įdomiai. Kokie medžiai. Įdomus. Ir čia. Gerai, dabar pasisaugokim policijos. Sakė, tikrina lygtais. Nori prigaut tokius aš kaip... Kad medžiai viską užkloja, visą gražų vaizdą. Ten va, mano miestas, kur štampoje noriu gauti. Ir čia labai gražus yra. Trys. Thank you very much. Go to Santiago de Compostela. Yeah, same. Same, oh yeah. Okay, one second. Yes. So we always remember you. Yes? Yeah. That's a strong woman. Thank you. Yeah. Thank you. Yeah. I am strong, but I want to be stronger. Much stronger. Hey, you have a camera? Yeah. GoPro. Oh, I own the camera. Oh, no. Hey. Another one. Good luck. Thank you. Respect. Respect. Yes. Thank nice you. Nice to meet you. Yes. Ah, nice to meet you too. Ciao. Su kriauklytėm. Tokiem 5 kg tai yra tukai. Kaminu važiuoju iš Olandijos porelę. O, dar vienas. Iš kur čia šiandien? Leidės ir toksai kaimukas. Na, savo kaip smagu leistis, ta prasme, labai vingiuota, labai nėra taip statu, bet tu vis tiek greitai įgauni, labai toksai smagus išties nusileidimas, žiauriai patiko, žiauriai. Šiandien pastebėjau, kad Ispanijos kalnų miesteliai yra tikrai labai labai žavingi. Mažai jau kilometrų 8 ir jau esu čia. Turizmo centras dirba po valandos tik tai atsidaro. Tai užmečiau degalinę ir čia pasirodo dušai yra 3 eurai. Tai nu išsiprausiu, šią suvalgysiu, darysim tada į centrą ir tam vakar jau mokuosiu. Tai va, šelį pavargau jau. Fontaniukas. Nu, ispanai mėgsta tos fontanus išgražinti irgi. Nu va, išsiprausiau. Dabar varam į turizmo centrą. 10 minučių ir atsidarys ir tada montuot. Labai karštų šiandien. Paprastas miestelis atrodo, apsuptas kalnų. Tiesiai va jau šviečia važnitukė. Centrinė aikštė. Per pietus pas ispanus visada būna labai tušė, bet prasideda veiksmas 5-6. Vakarais čia atsidaro visi bariukai, viską turi jie pauzę tą. Tai mažai judėsia, tai va, kaip puštaiko visada. Toks mielas šiaip miestelis. Miestas. Negigantiški pastatai. Tiesiog. Centras. O čia naiva matosi gyvenamieji.
man maždaug kitą pusę reikės. Toks jaukas miestelis. Visą nugarą nudegiau šiandien, važiavau be maikės. Žodžiu, bet tiks vieną dieną be kinių pavažiuot, baisu pasižiūrėjau veidrodį. Štampukas gautas, data biškelė, atrišai nieko. Šilta. Pilės. Centriukė, vėl. Čia bokštelis. Nu, dabar leisimės į rajonus. Ten jau matos kalnai. Per rajonus pasimizuosim dar. Per alėjovą prasėsim. Kelis ir blogelis. Nu, žodžiu, sumontavau kaip visada magnę. O, jau ir žmonių atsirado per visas gatvelės, žinokit. Garsai, garsai. 9 valandas jau. Prieš tai buvo viskas atmyrę, o dabar čia tik tai viena gatvelė iš viso miesto. Tai žodžiu, judesys visada atsiranda vakarais šianai. Ir visi ten varai, kavinės atsidaro būtent čia mieste net vėliau, 7 realiai. Prieš tai jau buvo ten 5-6. Pakeičiau lokaciją per kokius 300-400 metrų. Čia jau 5 padalas, ten buvo tik 2 ir labai lėtai kėlė. Jo, iš karto greičiau. Greičiau kels, bus nice. Ir dar vienas dalykas, ispanams patinka švilpaut. Va, tas dabar švilpauja. Gal girdis? Nu, žodžiu, daugelis labai švilpauja. Nu va, jau vakaras atėjo, naktis beveik. Į kolį kėlę vlogelį, varom iš miesto. Nu ką, tai tolau nuo miesto, per 10 km. Galim pradėti ieškoti nakvynės. Realiai. Šiek tiek užsivėlinau, labai ilgai kažkaip kėlėm iš centrą, pačiom buvau. Būna kartais. Tai va, bet nieko. Ne pirmas ir ne paskutinis kartas. O, visai nebloga diena šiandien buvo. Tokia priminė kalnų dienas. Viskas gerai. Gražu šiandien vis tai buvo. Tikrai įspūdingai šiandien Ispanijos tie kalnai tokie kitokie, bet labai daug medžių pas juos. Kaip ir gyvenvietė, tokie pavieniai namai, daug žalios zonos, žalių laukų ir krūmų. Kažkur turėčiau surasti vietelę. Sustojau čionai, visada sustoju irgi prieš naktį, tiesiog kažkur saliukas yra atsiremt. Užsidedu striukę, kelnes, ten į kišeną visus, persidedu viską. Tokia rutina visada būna prieš vakarą, kur atrodo jau ten man kažkiek nesaugiau, anksčiau to pasidarau, kai kur vėliau. Tai va, bet taip tada ir teis vėl viską iš naujo, tai va toksai. Mano rutina tokia. Tai jo, smagi šiandien dienelė buvo. Pavyzdžiui, čia va matote, turbūt nieko nesimata. Gyvatvarė ir niekur tai neįlysi. Plus tie vabžiai visi dar kaukia. Kaip kada jie. Ten būna upeliai dažnai irgi. Tie upeliai irgi skleidžia įdomus kursus. Irgi trūkdo, sakykime, god, nors aš mėgau tikrai gerai. Tai va, visokio būna niuansas su tom nakvynės vietom, bet kažkaip eini, po truputį randi, kars nuo kartą. Kartais nerandi, tada sukies kaip gali. Nu tai ką, turim šiandien 9 km, bet vakar aš dar nuvažiavau šiek tiek, kai išjungiau jau realiai. Vakar buvo daugiau nei 102, realiai gal kokie 102, 5, 108.
nu žodžiu, vis tiek nemažas atstumas, realiai lieka 200 km iki Santiago. Pamatysim, kaip seksis. Šiaip kalnai bus. Turėtų būti kalnai. Neaišku, ar bus irgi vėl asfaltas, ar žvirkelis daugiau. Asfaltas greičiau, žvirkelis mane sulėtins. Jeigu vėl ten kaip pradžio, tai iš vis vėl po 50 km į kasdien. Tai va, bet norėčiau tikrai pasiekti per 2 dienas tą Santiago. Bet matysim. Savę spaudžiu. Kiek galima daugiau visada, bet nėra taip, kad jau ten važiuočiau dabar iki 3 nakties, kad būtinai jau ten atsidūr, ne, taip nėra. O paprastai, ramiai, neramiai, kaip kada, kaip gaunas, tai va, tai žodžiu. Tai ačiū visiems už palaikymą, ačiū, kad žiūrit, pasimatom rytoj. Ate.